Sveiki, bičiuliai. Sulaukiau tokio klausimo. Sveiki, Egidijau. Mačiau ne vieną jūsų video ir norėčiau pati paklausti. Situacija šiuo metu pas mane tokia. Man 36 metai, esu ištekėjusi, su vyru gyvenam jau 11 metų santuokoj. Turim bendrą vaiką, bet su vyru nesu laiminga. Na, mes greičiau kaip brolis ir sesuo, negu vyras ir žmona. Intimumo praktiškai nėra. Nesakau, kad nemyliu savo vyro. Myliu, tačiau prieš metus susipažinau su vaikinu. Jam 27, jis protingas, išsilavinęs, simpatiškas, paprastas. Mes tik draugai, bet manau, kad aš jį įsimylėjau. Nuolat apie jį galvoju, kai jisai parašo, tiksliau atrašo, aš šypsausi kaip mokinukė. Arba kai sutinku jį gatvėje, arba kai einu pas jį į konsultaciją, jaudinuosi. Padažnėja mano kvėpavimas, vėl atsiranda kvaila šypsena mano veide. Mano vyras apie jį žino tiek, kiek jam reikia žinoti. Nenoriu jausti to, ką jam jaučiu, bet nieko negaliu padaryti su savimi. Jis apie mano jausmus nežino ir netikiu, kad jis man jaučia tą patį. Na ir klausimas tai, kaip elgtis, ką man daryti. Kartą jam vos neprisipažinau apie savo jausmus, bijau Milda. Taigi, dėkoju už klausimus. Iš tikrųjų, normalu, kad galvoje atsiranda daug visokių kvailų minčių ir kvailų norų. Tik kultūra yra tų visų norų neskubėti pildyti. Na, kaip sakoma vienoje patarlėje, nejudančioje pelkėje velniai gyvena. Tai reiškia, jeigu mūsų protas pakankamai neužimtas, tai jį pradeda valdyti aistra ir geismas. Nu, aistra ir geismas visada sugadina mūsų gyvenimą, nes dažniausiai, kai neištikimybė pradedami santykiai, tai tą žmogų, kuris išdavė savo šeimą, ar tai vyras, ar moteris, tai būtent tas, su kuriuo jis išdavė, jį po kurio laiko dažniausiai palieka. Na, būtent todėl tokiuose santykiuose niekas neprisima jokios atsakomybės. Na, tiesiog pasilinksmino, aistra praėjo ir viskas, viso gero. Ir liūdniausia būna, kai jūs po kurio laiko suprantat, kad jūsų vyras buvo geriausia, kas galėjo nutikti jūsų gyvenime. Bet suprasit ir gailėsite savo poelgio dažniausiai tada, kai jau bus per vėlų. Na, todėl jūsų situacijoje visų pirma labai svarbu būtų susitvarkyti su savo protu ir, na, mokytis pasakyti irgi savo vyrui, ko jūs norite. Nes labai dažnai moteris galvoja, kad vyras pats turi dėl visko susiprasti. Kad vyras galvoja lygiai taip pat kaip ir jūs. Tačiau vyrų mąstymas yra iš esmės visai kitoks. Ir paprasčiausiai jūsų vyras tiesiog gali nežinot, ko jūs norite, kol jam apie tai pati nepasako. Na ir kitas dalykas, nereikia ieškoti idealų, nes nebūna nei idealių vyrų, nei idealių moterų. Jeigu vyras geras, mylėkit savo vyrą ir būkit dėkinga likimui, kad jums atsiuntė tokį vyrą. Nes kai gerai ir pradedam ieškoti, kur dar geriau, tai po to visada prasideda problemos ir kančia.
Ir dar svarbu suprasti, kad laimė ji tiesiog neteina pati. Neteina pati savaime. Kad mums reikia patiems irgi dėti pastangas, kad tapt laimingiams. O būtent jūsų atveju tai reiškia, kad reikia užimti savo protą. Mokytis suprasti, kaip kuriami laimingi santykiai. Ką daryti, ko nedaryti. Nu, dėl jauno konsultanto, senovės raštai moterį lygina su ugnimi, o vyrą su indu, kuriame yra sviestas. Kada indas su sviestu atsiduria per arti ugnies, tai sviestas inde visada pradeda lydytis. Todėl, sakyčiau, kultūringa šioje situacijoje būtų tiesiog nustoti su juo susitikinėti, su juo bendrauti ir jam rašyti. Dėkoju, kad klausėt, būkit laimingi.